Pergyveni? Nu, biškį taip. Toks stiprus priešininkas pas tave, ne? Nu, taip, žinai, jau dulys, biškį. Ne. Kaip čia aš broliui pralošiu, tai būtų koks kitas priešininkas, tai žinai. Garsiausia Panevėžio futbolo komanda. Ekranas. Ekran. Tai palaukit, jisai nedeklausiu. Deklausiu. Taip. Broliu. Kiek kilometrų skiria Vilnių ir Panevėžį? 136. 139. Kaip? Tai kur tu, aišku, jisai vairuoja pastovi, tai ir mato tą skaičiuoklis. Apie kokį garsų panevėžietį kalbame? Garsus krepšinio treneris, pasipuošęs olimpiniu medaliu, baigęs matematikos studijas. Leonavičius? Ne, čia Maskvytis. Grastas? Ne, jis Vyžėtis. Kazlauskas? Taip. Panevėžėtis? Taip. O, net nežinosim. Kokios lygos rezultatyviausių žaidėjų praėjusį sezoną buvo Benas Medžinas? Belgijų. Susikaupk. Kuris iš brolių per vienerias Eurolygos rungtynės yra pelnęs daugiau taškų? Aš. Yes! Turbūt. Bet gerai, laiką reikia pažiūrėti, kaip aikštelį. Tai tu aikštelį buvo 50 minučių gal. Tai gerai, o tu naudingumą pažiūrėk dar. Tu varžybų. Gerai. Turbūt žvaigždės taip sutapo ir matot, kaip pasisekė. Bangos tas magnetinis. Kas šios citatos autorius? Jeigu tektų rinktis, žaisti krepšinį žymiai geriau nei anksčiau, bet gyventi tik 50 metų, ar nežaisti apskritai, arba blogai žaisti, bet gyventi 100 metų, rinkčiausi pirmąjį variantą. Protingas žmogus, pasakė. Ne, tai tikrai nežinosiu. Gal, nu ką čia toks krepšininkas susispyręs pas mus, nu, tai buvo... Chomičius, Sabonis. Nu, tai ką tu? Nežinai? Tai aš tau padedu, kad tu eitum toliau, kad kuo daugiau klausimų atsakytum. Seniai žinojau tą atsakymą. 1956 metais NCAA pakeitė baudų metimų taisyklę, pagal kurią metantis baudas turi abiem kojomis stovėti ant žemės. Viena to priežasčių – Vilto Chamberlaino elgesys. Ką tokio jis darydavo? Dėdavo nuo baudos. Dėdavo nuo baudos? Jo, nu, tai ką tu... Tai kur ten bauda buvo prie krepšinio? Tu neatsiminėgi tavo amžiaus krepšininkas, nu, tai ką tu neatsiminė? Kaip dėdavo įsibėgėjęs, dėdavo nuo baudos? Nuo baudos? Gerai, toliau važiuoju. Vienintelė šiuo metu tik apie krepšinį rodoma televizijos laida. Krepšinio pasaulyje. Jūs mes susitarė, kad išklausyt klausimą iki galo, jis atsakinėja. Nu, tai tokį susikaut. Man, gerai, aš nieko dėtas. Gerai. Medžio pavadinimas, kurio vardu buvo pavadinta Eglės ir Žilvino dukra, pasakoja Eglė Žalčių karalienė. Nu, pušys koks. Ne? Ažalo. Beržas, ažalo. Ne? Ažolienė. Taip, kokias ten yra? Mėta. Dreba. Drebėnė. Drebulėnė. Drebulėnė, nu tik... Tokios ten medžiais toks yra. Yra, tu ne... Tai jūs apie krepšinį užduokit ten klausimą, o ne apie drebulėnės. Kurios automobilių kompanijos modeliai yra Kango ir Twigo? Koreiečių. Tai čia automobiliai tik? Koreiečių, gal kokie... Čia tikrai mašina, čia kokie traktoriai, ne? Hyundai... Fordai kokie... Broliai žino tik tai Mercedes ir BMW. Tai. Nu tai Opelis, BMW, Mercedes'is, Volvo. Ką tu mašinos vardinį, čia turbūt bus kokių... Gerai, varom kokių, žinai, Lada, Žiguli, Renault. Ką tu nežinoji, nu aš nesuprantu. Nu, tai... Ir čia mašina. Nu. Nu, tai... Ačiū, pagaliau. Tai klausimas, aš galvoju apie krepšinį šnekėsim. Buvau pasiruošęs, perskaitęs tiek knygų per naktį. Čia mes apie beržus, paberžus ir apie mašinas kažkokį.